Šiandien Deividukas su mama ir vyresnėje savo sesute gyvena viename Vilniaus rajono kaimų, kolektyvinėme sode esančiame namelyje. Su nelaime motina ir dukra kovoja vienos, paguosdamos vieną kitą, palaikydamos. 2009 metų pavasarį Deividas susirgo ūmia encefalopolineuropatija. Tai yra liga, kuri pakenkė centrinę ir periferinę nervų sistemas. Ligai progresuojant įsivystė spastinė tetraplegija, tai yra 4 galūnių paralyžius, kvėpavimo nepakankamumas, sutriko sąmonė, išsivystė koma, o vėliau ir traukuliai. Tai nebuvo kažkas tai labai pastebimo, tai buvo tiesiog susvyravimas į šonus ir daugiau gulėjimas lovoje, televizoriaus žiūrėjimas, kas jam nebūdinga, nes labai judrus vaikas buvo. Viskas ir po paros aš jau vežiau į ligoninę. Per 2 savaitės supralvyžavo pilnai, apako ir koma. Gyvybinių funkcijų palaikymui buvo suformuota tracheostoma ir gastrostoma. Tracheostoma tai yra vamzdelis įstatytas į trachėją, kurio pagalba Deividukas kvėpuoja, ir gastrostoma tai yra vamzdelis, kuris yra įstatytas į skrandį ir jo pagalba Deividukas yra maitinamas. Prognozės būtų labai sunku tokioje situacijoje daryti. Jis gali būti, kad jis visą gyvenimą išbus vegetacinėje būklėje. Tai yra tokioje būklėje, kuomet nėra sąmoningo ryšio su aplinka, vaikas nereaguoja į aplinkos dirgiklius, o yra tik tai kvėpavimas, širdies veikla, yra miego ir būdravimo ciklai. Pasak Daivos, labiausiai šiuo metu jiems reikia atsiurbėjo, kuris jungiamas prie automobilio akumuliatoriaus. Turėdama jį, moteris su vaiku galėtų ir į parduotuvę išvykti ir kitus reikalus susitvarkyti. O dabar be dukters pagalbos niekur negali nuvažiuoti. Aš net valgyti gaminu, aš turiu būti matyti. O parduotuvė kaip nubėgu, tai maksimum 10 minučių. O po paskutinio įvykio, tai kažkai ir ten dabar galėsiu palikti, nes atėjau kraujuose ir daug gulinti ir vamzdelis iškritęs. 10 minučių užtrukau prie maksimum. Bet sukišau šį patį. Bet gal sukišau ir paskui labai greitai važiavau, nes reikėjo atsirpti. O dar už 15 km tik namai buvo. Tai visą kelią jis ten per tą tracheostomą kraujai ir su tais skrepliais visais ėjo. Ir dusom. Tai galvoju, ant 160 parlėkiau, bet greitai. O ką darysi? Tai atsirbim greitai ir susitvarkė viskas. Sveikatai stiprinti mažyliui ypač trūksta ir maisto papildų, kurie sunkiai besiverčiančiai šeimai dažnai yra brangus malonumas. Bet aš sakau, kaip netikėtai susirgo, taip netikėtai pasveiks. Tiesiog tikim, meldžiamės. Kiekvieną vakarą prašom Dievulių, kad greičiau padėtum. Ir tikim. Stebuklų būna.